Sūrski, kaip jums naujausi reitingai? Kauno meras Matijošaitis dėjo tokią rekordinę niurką žemyn. Nu tai nereikia ko stebėtis, kai tau reikia šitaip baisiai rusiškų rublių, tai tu tikrai neturėtum stebėtis, kad tu po to ir krenti kaip rusiškas rublis, kursas rublio. Nu, kolegos politologai sako, kad Kauno visvaldovas jau dabar galėtų kaip ir baigti karjerą. Reikia pripažinti, kad Matijošaitis pats kaltas, nes padarė vieną didelę klaidą. Neuždarė laiku verslo Rusijoje. Tapo meru. Mere, jūsų ką? Ką? Va, kava, merė. Palauk. O vat tavo kavos, Violeta, tai aš pasilgsiu. Merė. Nevadink manęs taip. Nebėr čia kas man veikt. Šita investicija nepasiteisino. Skaičiai nemeluoja, o skaičiai baisus. Nu taip, merė, reitingas tikrai labai labai pakrito, bet... Violeta, čia ne tik reitingė dalykas, čia ne tik reitingas. Čia, o kur korupcijos bylos šitie skaičiai? Tu matei, kokio dydžio kyžį gavo administracijos direktorius? Na taip, dar tie 170 nekilnojamo turto objektų pas jį. Aš net kilnojamo turto objektų tiek neturiu. Viskas. Mano karjera politikoj baigta. Mano valdymas į Kauno istoriją eis kaip blogiausias Žalgirio sezonas. Didžiausias kyšis istorijoje ir neuždarytas fabrikas Sovietskis. Bet jūs Kaune tikrai buvote ne tik tai. Mes jūs prisiminsime kaip tą, kuris pastatė Laisvės kario paminklą. Taip, taip. Ir visas mano palikimas Kaunui tai didžiulė skulptūra su karžygiu ir arkliu. Ir toj skulptūroje aš nepanašus... Nei karžygį, nei arklį. Bet kadencijagi dar nesibaigė. Viskas, reikia baigti. Nereikia savęs apgaudinėti. Nereikia... Aš esu verslininkas, o ne politikas. Norint būti politiku, reikia bent jau apsimest, kad tau rūpi žmonės. Bet jums juk rūpi kauniečiai, merė. Kauniečiai manęs nesuprato. Jie nesuprato, kad man visų labiausiai, vis tiek rūpi labų labiausiai man rūpi. Kaunas! Pelnas. Man atrodo, žinokit, problema ta, kad kauniečiai būtent tą ir suprato. Dėl to ir krenta jūsų reitingas. Vieningas Kaunas baigėsi, meras lieka vienišas. Per kitus rinkimus Kaune bus niekieno žemė. Čia užvirs tokios kovos, kaip Ukrainoje. Merė, prašau vengti bet kokių aliuzijų į karą Ukrainoje. Jūs tikrai neturite jokios moralinės teisės lyginti savo problemų su ukrainiečiu. Aš tik norėjau daryti gerus darbus. Trys taškai! Apie ką čia? Apie gerus darbus, merė. Nu gerus darbus. Nu tai pamaitink alkaną. Nu ir aišku, gauk už tai gerą pelną. Nu supraskit, nu ašgi negaliu dabar uždaryti tų fabrikų Rusijoje, kai matau, kad viskas taip gerai einasi. Gerai einasi? Kas gerai einasi? Man video atsiuntė, kaip rusų okupantai Donetskė valgo mano krabų lazdelės. Čia apsieidam su visais celofanais, net neišlukšteldami, net susimerkia iš malonumo. Merė, bet viską dar galima pakeisti. Jūs geriau savo produkciją atiduokite ne rusų okupantams, o ukrainiečių gynėjams. Ne, aš su malonumu tą padaryčiau. Bet klausimas, kas sumokės? Merė, mes kalbame apie jūsų reputaciją ir moralę. Taigi jos tikrai yra brangesnės negu mažytis šios dienos pelnas. O tai tik parodo, Violeta, kad tu nieko neišmanai apie verslą. Pirma taisyklė, pinigai nekvepia, o žuvų piršteliai nesmirda. Iš to aš susikroviau savo turstus. Nebūčiau aš meras. Tai net neapsimeščiau, kad noriu uždaryti fabriką Rusijoje. Bet visuomenė jums vis tiek priekaištautų. Parodyčiau aš tai visuomeniai vidurinį žuvies pirštelį. Tiesą sakant, ir dabar parodyčiau, bet man sakė, kad merui taip negražu elgtis. Klimpau aš su ta politika. Tiesą sakant,
Apskritai, tai aš ir meru tapau, tik tai dėl vienos priežasties, kad palyginčiau Kauno gatves, nes ne visur su savo BBD Ferrariu galėjau pravažiuoti. Vis tiek dar palaukite, merė. Na, gerai, reitingas nukrito, bet gal dar atšoks. Na, va tada, kai realiai uždarysite fabriką Sovietskė. Realiai uždarysiu? Tai va dabar tu supranti, kad tas reitingas niekada neatšoks. Bet, merė, taigi galima gyventi ir su mažais reitingais. Pavyzdžiui, Landsbergis seniai taip daro. Norėjau ir aš paauginti Kauno anūkams, bet dabar auginsiu anūkus už Kauno. Deja, merė, bet iš Matijošaičių nauja dinastija tikriausiai tikrai neišeis. Žinokit, nebūsite nei naujaisiais Kennedy'jais, nei naujaisiais Bušais, nei naujaisiais Landsbergiais. Nors turėjau mintį, kad vieną sūnų pastatyti prie verslo, o kitą įstatyti į politiką. Tai dar galite tai padaryti? Ne, Violeta, ne, ne. Matai, aš verslą myliu, o Kauną mėgstu. Tai taip išeitų, kad vieną iš sūnų vis tiek kažkaip nuskriausčiau. Bet, merė, dar labai anksti išeiti iš darbo su asmeniniais daiktais. O kaip, tai galima pasimti asmeninius daiktus? Tai, kas priklauso savivaldybei, turi likti savivaldybei jums pasitraukus. Ne, tai gerai, gerai, bet aš suprantu, čia tas galioja tik tai va, lipne juostai, klaviatūroms, tušinukams, savaržėlėms ir taip toliau. Sklypams tas, kaip suprantu, negalioja. Merė, žiūrėkit, va, sėskite į savo darbo vietą ir niekur neikite. Gerai, bet tik kol išgersiu kavą. Aš tuoj. Kur tuoj? Aš padarysiu jums kavos. Daug, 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 daug kavos.